Sveiki, sulaukiau nemažai jūsų klausimų ir istorijų. Kelis kartus pasikartojęs klausimas buvo apie lavonų judėjimą. Vienas iš jūsų net smulkiai atpasakojo, kas vyko per šermenis, kai karste gulinčio žmogaus kūnas staigiai išsižiojo. Todėl nutariau daugiau apie tai papasakoti, kad įnešti jums aiškumo. Rigor mortis – lietuviškai raumenų sustingimas. Po mirties raumenys laikinai sustingsta, o vėliau atsipalaiduoja. Šis procesas gali sukelti tam tikrų kūno dalių judėjimą. Dekompozicijos proceso metu susidarančios dujos gali sukelti kūno dalių judėjimą arba net kūno padėties pasikeitimą. Autolizė ir putrefakcija – tai vidiniai irimo procesai, kurie gali sukelti vidinių organų dydžių ir formos pasikeitimus, galinčius lemti kūno judėjimą. Yra dokumentuota, kad kai kuriais atvejais karstuose ar morgiuose esantis kūnai gali atrodyti taip, lyg jie būtų pasisukę ar pajudėję, dėl mano anksčiau minėtų procesų. Bet šie judesiai neturėtų būti supainioti su gyvybės požymiais. Jie yra natūralios mirties ir kūno irimo proceso dalis. Galutinis verdiktas yra tas, kad nors šie reiškiniai gali sukelti nustebimą ar netgi baimę, bet vis dėlto tai tiesiog pasekmė eilės procesų, kurie vyksta po mirties, kūnui irstant.